O kas yra gera? Ar tai, kas tau atrodo yra gera, ar tai, ką vienas Dievas žino, kas yra gera? Tuo atveju, kai kada mums atrodo, kad Dievas turi spręsti problemą sunkumą panaikindamas, bet kita vertus jis gali mus sustiprintamas ir paguosdamas, leisdamas likti sunkume. Ir va tas antrasis trybės asmuo, kuris, mes tikim, kaip krikščionis tapo žmogumi ir išgyveno kryžių, nu, kaip niekas gali matyti tuos, kurie išgyvena krizę. Sveiki, mėlyi Marijos radijo klausytojai, taip pat apologetika.lt kanalo žiūrovai. Vėl susitinkame su Pauliumi aptarti Biblijos slėpinių. Paulius yra Vytauto didžiojo universiteto docentas. Sveiki, Pauliu. Sveiki. Aš Laurynas Jacevičius, Biblijos slėpinių vedėjas ir apologetika.lt kanalo kūrėjas. Keliavome toliau per pradžios knygą. Esame prižygiavę 16 skyrių, kurį visą pabandysime ir perskaityti ir tada paknibinėti, pažiūrėti, ką įdomaus ten galima rasti, o įdomybių tikrai netrūksta, kaip ir kiekviename pradžios knygos skyriuje. Jeigu esate ką nors praleidę vaizdo formatu, viską galite rasti apologetika.lt YouTube kanale, o jeigu norite mūsų pasiklausyti, taip pat apologetika.lt tinklalaidžių platformose arba Marijos radijo grojaraštyje Biblijos slėpiniai. Na, kai visą šitą patraukiam į šalį, judam per 16 skyrių. Pradžios knyga, 16 skyrius nuo pirmos eilutės. Abromo žmona Saraja nebuvo pagimdžius jam vaikų. Ji turėjo egiptietę tarnaitę vardu Hagarą. Saraja kreipėsi į Abromą. Žiūrėk, viešpat sulaikė mane nuo gimdymo, todėl sueik su mano tarnaitė. Gal nors per ją aš turėsiu sūnų. Arba sūnų. Abromas paklausė Sarajos prašymo. Taigi tada, kai Abromas buvo išgyvenęs 10 metų Kanano krašte, Abromo žmona Saraja paėmė savo egiptietę tarnaitę Hagarą ir davė ją savo vyrui Abromui kaip žmoną. Jis suėjo su Hagara ir jį pastojo. Pamačiusi, kad tapo neščia, jį ėmė žiūrėti į savo šeimininkę su panieka. Tuomet Saraja tarė Abromui, tu kaltas dėl man daromos skriaudos, daviau savo tarnaitę tau į glėbį, o ji, pasijutusi neščia, žiūri į mane su panieka. Tai būna viešpats tavo ir mano teisėjas. Abromas atsakė Sarajai, tavo tarnaitė tavo rankose, daryk su ją, kas tau tinka. Saraja tad su ją taip šiurkščiai elgėsi, kad ši nuo jos pabėgo. Viešpaties angelas atrado ją prie vandens šaltinio dykumoje, prie šaltinio pakeliui į Šūrą. Ir tarė, Hagara, Sarajos vergė, iš kur ateini ir kur eini? Ji atsakė, bėgu nuo savo šeimininkės Sarajos. Viešpaties angelas tarė jai, grįžk pas savo šeimininkę ir paklusk jos šiurkščiai rankai. Nes, kalbėjo toliau jai viešpaties angelas, padarysiu tavo palikonius tokius gausius, kad jie per daugumą bus nesuskaitomi. Viešpaties angelas tęsė sakydamas jai, žiūrėk, tu esi neščia ir pagimdysi sūnų, pavadinsi jį Izmaeliu. Nes viešpats išgirdo tavo sielvarto šauksmus. Jis bus smarkus žmogus, ranka pakėlęs prieš visus, o visi prieš jį. Pykdamas jūs su savo giminę gyvens. Su jie kalbėjusi viešpatį, ji taip pavadino, tu esi matymo dievas, sakė jį, nes argi aš iš tikrųjų mačiau dievą ir pamačius išlikau gyva. Todėl šaltinis buvo pavadintas šaltiniu gyvojo, kuris mane mato. Jis yra tarp Kadešo ir Beredo. Hagara pagimdė Abromui sūnų. Sūnų, kurį jam pagimdė Hagara, Abromas pavadino Izmaeliu. Abromas buvo 86 metų, kai Hagara jam pagimdė Izmaelį. Akylas Biblijos skaitytojas gali pamatyti čia tokias pasikartojančias temas. Viena iš jų yra tokia, kad Saraja paėmė savo tarnaitę egiptietę ir tada atidavė Abromui. Panaši istorija yra su Adomu ir Jeva, kai buvo pamatytas vaisius, kuris yra geras, jis buvo vėl paimtas ir daug kartų tas dalykas kartojasi, pažiūrėjo, pamatė, kad yra gera, paėmė ir davė. Ir davė. Ir vyras valgė. Tai... Ir Abromas įėjo. Iš tikrųjų, galima pat skaitant 16 skyrių, bet kurį skyrių skaitant, matyti tam tikrą temos, muzikinės temos atsikartojimą, nors nėra visiškai tas pats perpasakota, bet panašiai kaip kokiam muzikiniam kūrinį, tu girdi tuos pačius akordus, tą pačią melodiją, jaustą šiek tiek kitaip, bet vis tik aidas yra. Ir jeigu mūsų klausytojai atsiverstų antrą, trečią skyrių pradžios knygos, kuomet yra prašomas pirmosios poros mūsų protėvių nuopuolis, tai čia labai labai panašu, tas pats atsitinka ir su Adomu ir Saraja. Beje,
Prieš tai skyrių mes skaitėm, kad Abraomas patikėjo Dievu ir Dievas jam skaitė teisumu. Mes sutinkam teisų Abraomą, o dabar mes sutinkame, galima pasakyti, jo nuopolį. Ir tik tai čia, čia yra, sakykime, tas įvykis su Sarajos priespauda ir jos išnaudojimu. Va, pati pradžia prasideda tuo, kad... Hagaros priespauda. Taip, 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 Hagaros, atsiprašau. Saraja, žiūrėkit, kaip kainai pasako, kad Dievas sulaikė, uždarė mano išės. Reiškia, jinai įvardina labai panašiai, kad tarytum Dievas nori jai kažko blogo, jisai yra užlaiko, kažko jai neduoda. Adomo ir Jėvos gundimo istorija prasideda panašiai. Gyvatė ateina ir sako, argi Dievas jums neuždraudė valgyti nuo medžio. Reiškia, toks šešėlis Dievo meilė, ar ne, kad jis kažkokia turi klastą, kažko jisai neduoda. Ir Saraja, jinai masto, kad iš tikrųjų Dievas kažko jiems neduoda, nors kaip tik jis davė pažadą. Ir tada jį galvoja, kaip ji pati galėtų tapti svarbi. Čia tas žodis yra pastatyti save. Lietuviškai mes taip nenaudojam, dėl to vertėjai ir neišvertė, kaip aš galėčiau save per ją pastatyti. Bet mąstymas yra, kad šeima yra likdama ir moteris, sakykime, atlieka tą irgi statymą. Jinai, reiškia, ir Jėva buvo statyta. Ne? Ir Jėva buvo pastatyta. Tai čia, bet Jėva statė Dievas, o šį kartą Saraja stato pati šitos namus. Jinai masto, kaip jinai... Kaip Babelių bokštė. Jo, jinai yra užsiim statybą. Ir toj statyboj, paaiškės, kad nelabai jiems gausias. Dabar, iš kur atsiranda Hagara? Jinai yra egiptietė, ir kodėl pas Abraomą, kuris iškeliavo iš Ūro, atsiranda egiptietė? Iš to, kai jie buvo apsistoję 12 skyriui, trumpą laikų Egipte, jisai gavo kaip dovaną greičiausiai. Ten buvo Abraomo gudrumo produktas, jinai taip ir liko su jais. Reiškia, ir čia Hagara suvaidins, tai, ką jie atsinešė iš Egipto, dabar vaduos vaisius. Tai va toks, tas atsikartojimas matosi ir šitoj vietoj, kad ėmė ir davė, reiškia, yra statymas, Dievas statė Jėvą, bet šį kartą jau jie statosi kaip Kainas patys, mastosi kaip tą miestą pasistatyti, išspręsti savo visas problemas. Tuo atsikartojimu yra daugiau, kur sutinka, kur Dievas sutiks mūsų heroja šiuo atveju Hagarą prie šulinio, prie medžių, automatiškai ten, kur ir Dievas sutinka Adomą, ir jis paklaus to paties klausimą, kur tu, ir šiuo atveju jis paklaus, kur tu bėgi, o pirmas klausimas, kur esi, iškia, kur slėpiesi. Va, tai iš tikrųjų tų ataidėjimų labai daug. Ir čia dar viena ta paralelė su tuo vaisiumi nuo pažinimo medžio, irgi, kad ten moteris, sako, davė vyrui, sako, žiūrėk, ir čia dabar irgi moteris duoda savo vyrui, bet vyras nepaprieštaravo, kaip ir praėjusį kartą, gerai, davė man, viskas tvarkoj, lytinė sueitis, kodėlgi ne, dar pažadas gali būti išpildytas, ir tada iškart ketvirtoj lūtėj skaitom tai, kad jis suėjo su Hagara ir jį pastojo, pamačiusi, kad tapo neščia, ji ėmė žiūrėti į savo šeimininkę su panieka. Taip. Iškart tarsi ta tokia pasiekmė išdava yra to sprendimo, kad jau kažkas čia negerai, santykių dinamika keičiasi, ta vergė prieš tai tikriausiai tada nežiūrėjo su panieka, o taip, dabar jau pradeda žiūrėti su panieka, ir jinai nelabai turėjo balso teisės, jeigu jinai buvo vergė, kas su jai yra daroma. Ir teko girdėti, kad Hagara tas pats vardas reiškia hebrajiškai imigrantė arba ateivė į šitą kraštą. Ir tas irgi bus mums toliau svarbu, turint omeny Izraelio ir Egipto istoriją. Taip, taip. Šiuo atveju, lietuviškai puikiai yra išversta, kad žiūrėjo su panieka, bet pažodžiui naudojama žodis žiūrėjo kaip į prakeiktą. Ir atsimenė, kai mes kalbėjom 12 skyriui, kai Dievas pašaukė Abraomą, jis sako, laiminsiu tuos, kurie laimina, ir prakeiksiu tuos, kurie tave keikia, bet iš tikrųjų nekeikia, bet laiko tave prakeikti. Ir šiuo atveju Hagara kaip tik žiūri į Saraja, kuri yra pašaukta pavėlėti palaiminimą, kaip į prakeiktą, nes ji neturi vaikų. Šiuo atveju Hagara irgi yra... taip, jinai yra prispausta, bet kita vertus, jinai elgiasi irgi nepavyzdingai, ar ne, jinai pradeda aukštinti save, niekinti Saraja, kuri yra Dievo pašaukta, ne Hagara yra Dievo pašaukta,
per kurią turėtų ateiti palaiminimas. Ir jinai, vien todėl, kad Sara neturi vaikų, ją laiko prakeikta. Ar ne? Tai toks ataidėjimas yra, na, šitos eilutės. Ir po to penktoj eilutėj Saraja tarė Abromui, tu kaltas dėl man daromus skriaudos. Prieš tai vėl kaltinimas viens kito tada, toj pačiu situaciju, nu, tarsi jinai pati sugalvojo, o po to tu esi kaltas. O tu esi kaltas. Ir tam tikrą prasme galima sakyti, kad taip, jisai yra kaltas, nes jis galėjo pasakyti, kad ne, mes taip nedarysim, mes pasitikėsim Dievu, bet čia tarsi išbandymas, po to Abromui bus jau tas rimčiausias išbandymas, mes vėliau apie skaitysim, jisai yra puikiai žinomas, bet ir Adomo ir Ievos istorijoje taip pat buvo kaltinamas vienas kito ir sako, kai Adomui buvo sakęs, kodėl valgys, sako man moteris. Jo, šiuo atveju Sara, iš tikrųjų, tai jos buvo idėja, Sarajos idėja, taip, jis sugalvojo, kad tai būtų geras, na, variantas įspręsti problemas, bet kai jis nesigavo, tada jis sako, tu esi kaltas, tu esi kaltas. Lygiai taip pat kaip Adomas, kai Dievas jo paklausė, kodėl tu tai padarėjai, ar ne, jis sako, moteris, kurią tu man davėjai. Jo, kurią tu davėjai. Kurią tu davėjai, aš nekaltas, kaltas kažkas kitas. Tai šiuo atveju Saraja lygiai tą patį sako, kad aš nekalta, čia tu kaltas, bet jeigu žiūrim tekstą, tai Abromo nieko nesakom, kad jis kažko norėjo, kad tai buvo jo idėja. Būtent Saraja pagal to meto papročius, taip, šiuo atveju mes, na, mums gal jie yra labai svetimi ir tolimi, bet to meto kultūroje tai buvo normalu, teisiniai sunystė, jinai priklausė, kad jeigu tu, na, šeimininkė leido vergiai sueiti su savo sutoktiniu, tai vaikai, na, priklausė jai teisinė prasme. Tai tokia surogatinė motinystė, jie turėjo tokį paprotį ir Sarajus sugalvojo, kad tai būtų variantas, ne, ir Dievo pažadus pasiekti ir jai tapti, na, pripažintai kaip moteriai. Ar ne? Bet kai tai nepasiseka, staiga jinai apkaltina ne save, o vyrą. Ir penktoj lūtai pabaigoje yra toks sakinys, kuris man keistai skamba, aš nežinau, ką tiksliai su juo reikėtų daryti. Būna viešpats tavo ir mano teisėjas. Atrodo tiek, kad būdu prisigribavo, o dabar sakote, gal būna viešpats teisėjas. Tarsi dažniausiai, kai sakai, arba jeigu nori, kad viešpats būtų tavo teisėjas, tai manai, kad esi teisus. Taip. Ir tada žinai, kad tau viskas bus gerai, bet ar tai reiškia, kad jinai tokia yra apsigavusi ir negalvo, kad tikrai viską teisingai daro, ar jinai tiesiog, nežinau, taip reikia jai pasakyti, kad tarsi sudaryti įspūdį, kad čia viskas yra gerai ir iš tikrųjų viešpats sudės viską į vietas, nes jeigu viešpats būtų jų teisėjas, kuris yra jų teisėjas, tai jai nėra čia labai viskas gerai šitoje situacijoje. Taip, čia atveju tai rodo jos įsitikinimą, kad ji nemato, ką jinai būtų netai padaręs, ar ne, taip pat tas... Mes niekad patys nesam to patyrę gyvenime. Niekada, sunku mums suprasti. Kai tu visada galvoji, kad esi teisus, taip. Abromas atsakė Sarajai, šeštą eilutę, tavo tarnaitė, tavo rankose, daryk su jie, kas tau tinka. Ir vėlgi atrodytų, dabar jau kitas laiptelis, Abromas gali vėl priimti tam tikrą sprendimą ir galbūt, nežinau, tiksliai, ką reikėtų jam daryti, galbūt sakyti, ne, žiūrėk, mes jau padarėm šitaip, kaip mes padarėm ir nebereikėtų sukto rato, bet jis sako, gerai, va, žiūrėk, yra problema tokia, tai dabar tu imk ir daryk su jie, ką nori. Tada mes galim tą problemą va taip tada išspręsti. Jeigu jinai tave niekina, tai tu daryk dabar su jie, ką nori. Ne, jinai tada reiškia yra verta to ir tada Saraja pradeda su jie labai šiurkščiai elgti. Taip, ir čia mes vėl sutinkam atkartojimą iš trečios skyriaus, kuomet, atsimenat, Ieva pažiūrėjo ir jos akise vaisius buvo geras ir trokštamas jos akise. Ir čia lygiai tas pats, daryk tai, kas gera, pažodžiai būtų, jinai tavo rankoje ir daryk tai, kas gera tavo kise. Tai iš esmės ta dilema yra nuo žmonijos ištakų pradžios, ar ne, kuomet, o kas yra gera? Ar tai, kas tau atrodo yra gera, ar tai, ką vienas Dievas žino, kas yra gera? Nes pradžios knygos autoris, jis aiškiai sako, kad Dievas sukurdamas kiekvieną, po kiekvienos dienos, jis sako, ir jis matė, kad tai yra gera. Tai yra jo kise gera. O mūsų kise kiti dalykai atrodo geri. Ir čia vat yra stebėjimo ta taškas, kad visada autorius grįžta, kad mes kaip žmonės kartais, na, pamatom dalykus, kurie nebus geri, vėliau mes matysim, bet mums atrodys jie geri. O dalykai, kurie atrodo geri Dievui, mums netrodo geri, ar ne? Ir vat tas sukūrimo istorija matosi, kad Dievas mato, kad tai gera, bet mums ne visada jo pasaulis atrodo geras, kai kada atrodo daug tos neteisybės, skausmų ir kitų dalykų, kurie gal ir negeri. Ir yra dalykai, kurie mums atrodo geri,
bet vėliau paaiškėja, kad jie tokie nėra. Tai čia yra va tas savo akise kertinis dalykas, kad Sara darys tai, kas jie atrodys gerą savo akise. Kai darom dabar šitą įrašą, tai vakar man teko kalbėti mokyklai su mokiniais ir pirmas klausimas, kurį aš jam uždaviau, tai kur jie norėtų dabar būti, nes buvo pamoka, ir ką norėtų veikti. Ir visi choru praktiškai atsakė, kad namie. Niekas nenorėjo būti ten. Sako, žinau, kad tai man labai sunku bus dabar kalbėti. Suprant, kad pusė pamokos turėsiu įtikinėti, kad verta yra čia būti, o po to tik pasakyti, ką aš noriu pasakyti. Bet namai, taigi yra ne tiesiog fizinės kažkokios sienos, kur tu nori būti, bet jos kažką simbolizuoja. Ir tada jie sakė, kad taip, nori jaukumo, saugumo ir taip toliau. Ir kad turi įvairių troškimų. Šiaip mes įskalbėjome apie troškimus. Ir tada mano klausimas buvo jiems toks. Jūs turite troškimų, pavyzdžiui, to saugumo, ten džiaugsmo, ramybės ir taip toliau, kurie yra geri troškimai, nebūtinai visą laikį teisingai mes jūs realizuojam, bet ar yra tokių troškimų, kuriuos mes turėtumėm, kurie atrodo dabar labai geri, bet po to, kai iš tikrųjų jie yra realizuoti, pamatėm, kad yra blogai ir visi irgi linksėjo galvas. Tai atrodytų ir mokiniai supranta giliau pareflektavę šitą dalyką, kad ne visą laiką to, ko man norisi, iš tikrųjų yra tai, ko man reikia, bet tuo momentu, kai labai nori, atrodo, kad būtent šitas dalykas mano problemą kažkaip išspręs. Ir niekas nepasikeitė per tos kelis tūkstančius metų. Taip. Tada lūžis tam tikras septintoji lūtė, kai Saraja šiurkščiai elgėsi su Hagara ir ji pabėga po to įsiaiškino, kad į dykumą pabėga. Jinai. Taip. Ten viešpatės angelas atranda ją prie vandens šaltinio dykumoje, prie šaltinio pakelių jūrų. Aišku, dykuma ir vanduo, tada taip pat ir tam tikri vaizdiniai, ne tik fizinės vietos, bet gilę prasmę turintis dalykai, kad neveltui atranda prie vandens šaltinio. Po to Jėzus kalba su samarietė moterim prie šulinio, daug kartų, šulinio, daug kartų šulinio, pasikartoja šitą situaciją, bet prieš tai gal turim tokią frazę viešpatės angelas. Ir iki čia kol kas dar nėra aišku, kas jis toks tiksliai yra, ką reiškia, kad tai viešpatės angelas, tas angelas šiaip siustasis, aš nežinau, koks čia hebraiškas būtų žodis. Hebraiškas žodis yra, kuris pažodžiu reiškia pasiuntinys. Taip. Ir graikiškai angelos reiškia tą patį. Mes jau naudojam, sakykime, graikiško žodžio tiesioginę transkripciją lietuvių kalbą. Na, suprantama, galima įvairiai interpretuoti, kas tas pasiuntinys būtų, bet na, vis tik panašu, kad tai yra nežemiškas veikėjas. Taip. Ir po to įsiaiškinam, kad jeigu ir kiltų klausimas, kas yra tas viešpatės angelas, bent jau Hagara jį mato kaip dievą. Tai dievą, taip, kuris mato, taip, kad tas viešpatės angelas, kuris pasirodo Senajame Testamente arba Hebrajų Biblijai, jisai tarsi yra ir dievas, bet to pačiu kažkas atskiro negu dievas. Ir čia tokia, aišku, mes žiūrėdami atgal retrospektyviai jau per tą krikščioniško savo teologijos akis matytumėm, išvelgtumėm trybinės tokias užuomazgas arba užuominas. Bet jeigu, kolegos žiūri per langą, kaip mes įrašinėjame, bet kol kas mes jo dar to neturime, ne? Bet turim tokį keistumą. Kaip, pavyzdžiui, skaitytojai arba tas, kuris girdėjo šitą istoriją, galėjo šitai nuskambėti? Pirmą kartą neturėjo kažkaip, nežinau, pakilti antakiai. Turėtų, nes kai mes sutinkam ne šiaip angelą, o va tas frazė viešpaties angelą, tai jo personažas yra gana mislingas, nes viena vertus jis yra nesutapatinamas su Jahve, kita vertus atrodytų, kad jis yra įvardinamas kaip pats Jahve. Jis ir kalba tiesiogiai, lyg Jahve kalbėtų, tai yra viešpats kalbėtų. Ir žmonės jį atpažįsta. Ir žmonės jį atpažįsta, kad jie susitiko su Dievu ir kartais jis ir priema ir pagarbinimą, ko paprastai angelai neturėtų priimti. Ir čia yra, na, sakykime, mum krikščionim atrodytų, tą myslę mes ir įmenam kaip antroji trybės asmenių, dieviška išmintimi, kurie ateina pa žmonės, ne, kurie susiduria su žmonėmis ypatingai jų krizės momentu. Ir tuomet jis yra atpažįstamas. Įdomu, kad jis sutinka savo, na, pasakykime, dievą žemiausiame taške. Šito istorijai, stebėkime, kad Hagara patiria neteisybę, ji yra viena dykumoje ir šiaip yra sunku išgyventi, yra neščia, ji yra emigrantė, ji bėga ir šiuo atveju, na, sunku įsivaizduoti didesnę krizę tokiam taške. Ji tikrai galėtų jaustis, kad kas jau kas, bet Dievas ją tikrai pamiršo. Nu, visom prasmėm, ir socialinė, ir kita prasmė, jinai yra menkavertis veikėjas, atrodytų visų apleistas ir normalu, kad ji pasakytų, Dievas manęs kaip tik dabar nemato.
nes jei matytų, tai neaugi taip su manim atsitiktų. Tačiau čia mes sutinkam visai kitą reakciją, kad Dievas ją mato, jinai suvokia, susitikus su Dievu, kad Dievas puikiai mato jo situaciją. Kaip tiksliai angelas su ja kalbėjusi, aiškiai žinojo jo, sakykime, tas detalės, jos išnaudojimą, neteisybę, kurį jinai patyrė. Ir kai tau atrodo, kad Dievas tavęs visiškai nemato ir tave pamiršo, kaip tik tuo metu tu gali išgyventi, sakykime, turbūt tą susidūrimą su Dievu, kurį ir suvokė, kad jis mato. Ir va tas antrasis trybės asmuo, kuris, mes tikim, kaip krikščionis tapo žmogumi ir išgyveno kryžių, kaip niekas gali matyti tuos, kurie išgyvena krizę. Ir vėlgi tas klausimas, iš kur ateini ir kur eini, vėl pasikartoja, tą jau dalyką minėjot, jinai atsako, ne tai, kad viešpatis angelas nežino, tai jis puikiai žino, bet tai yra situacija įvardinama būtent per šitą klausimą ir tada toks kaip ir netikėtas posūkis vėl atrodytų, jis vietoj to, kad gelbėtų ją matydamas, sako, eik atgal. Bet duoda pažadą, kad tavo palikuonis bus... Ir dauguma jo bus nesuskaitomi, bus jų gausybė. Ir tarsi taip neturėjo net būti, turėjo tik per Abromo ir Sarajo šeimą ta gausybė, o dabar atsiranda tarsi kita linija per Hagarą, kuri taip pat dabar bus nesuskaitoma. Ir tarsi tas palikonių daugybė yra susijusi su tam tikra prasme ir su palaiminimu viešpatys. Iš tikrųjų atrodo, jinai išgirsta beveik identiškus žodžius, kuris girdė Abromas. Padauginsiu tavo palikonės, bet skirtumas yra tas, kad Abromui yra pridedama kaip dangaus žvaigždės. Ir čia yra tam tikras žaismas, kad yra žemiškoji gerovė ir ta dangiškoji. Abromas išgirsta, kad jo palikonės bus panašus į žvaigždės, tai yra, sakykime, nuorodai į tam tikrą dangišką tikrovę. O Hagarai išgirsta, kad jos palikonės bus sėkmingi, bet žemiška prasme. Ir vėlgi, vėliau mes girdėsim, kad jinai turės 12. Vėliau mes, sekančiam skyriui matysim, kad iš jos kils vėl 12 patriarcho, 12 kunigaikščių. Labai labai, atrodytų identiškas dalykas su 12 patriarcho Abromo šeimoje. Ir čia yra, tam tikros, sakykime, alegorinių būdų mums parodyta dviejų sandorų arba tokių dviejų greičių Dievo tautoje tikrovė. Nes apaštalas Paulius jau žiūrėdamas į Sarą ir Hagarą kalbės, kad tai yra dvi sandoros. Vieno yra žemiškas Izraelis, kita yra dangiškas Izraelis. Ir perspektyvoje iš pradžių klestėjimas ateina į žemiškai. Reiškia, Hagara pirma susilaukė vaikų, jinai pirma, pas ją greičiau atsiranda ir tie kunigaikščiai, viskas vyksta daug greičiau, pas Sarą yra viskas uždelsta. Jinai kaip tik išgyvena nevaisingumą, bet perspektyvoje, iš jos išaugo kažkas geresnio. Tai čia yra, toks, sakykime, jų gyvenimuose mes suprantame iš principo Dievo didį išganimo planą, kad yra dalykai, žemiškiai dalykai, kurie dažniausiai duoda greitą gerovę, bet ilgalaikiai perspektyvoje nėra Dievo pasirinkimas. Dievo pasirinkimas yra tai, kas atrodo visų yra apleista ir nevertinga, pat kaip ir Sarai, ar ne, Hagaros akise buvo paniekinta, tarytum prakeikta, bet Dievas kaip tik tą išsirenka ir iš to išaugins, iš Saros išauks tauta. Ir Jėzus, kalbėdamas savo tautiečiams, jisai duos nuorodą apie sūnų ir vergą, kad sūnus pasilieka namuose, o vergas ne, ir žydams, kurie etniškai suprantama yra kilę iš Abromo ir Saros, bet jis kalbės taip, lyg juos pavadindamas Hagaros palikonėmis. Tai yra parodydamas, kad nepaisant to, kad jūs turite tik fizinį ryšį su Abromu, ką ir turėjo Hagara, jūs tampate ne daugiau negu Hagaros palikonėmis. O kad būtumėt Izoko palikonėms reikia daugiau nei fizinio ryšio, reikia to vidinio ryšio. Tai šitos dvi istorijos mums rodo, kad fizinis ryšys nepakankamas yra ta dangiškai tikrovė, kuria yra pašauktas Abromas, kurio palikonis turi būti kaip dangaus žvaigždės su perspektyva, jeigu tai yra angeliškos, žvaigždės paprastai biblinėje kalboje nurodo į angeliškos būtybės, kad tai yra, reiškia, tauta, kuri pašaukta į dangaus garbę. Tai yra nebereikalo yra parinktas palyginimas su dangaus žvaigždėmis, galėjo su kažkuo kitu parinkti, bet tai yra, kad bus ne tik gausios, bet kaip ir dangaus žvaigždės, ar ne, kad laukia dangiška garbė Abromo palikonių, tų tikrųjų, ar ne, jau sekančio Abromo tikėjimo pėdomis, ne tik
turinčių etninį ryšį. Tai kodėl Dievas liepia dabar, viešpatės angelas liepia grįžti? Tai duoto atveju, kai kada mums atrodo, kad Dievas turi spręs problemą sunkumą panaikindamas, bet kita vertus jis gali mus sustiprintamas ir pagosdamas, leisdamas likti sunkume ir kažkuria prasme, ką garą išgyvena neteisybė, bet jį dabar jau turi Dievo suteiktas jėgas ją pakelti. Ar ne? Ir įdomu yra tai, kad mums atrodo, kad Dievas galėjo jai pasakyti, vat kadangi tu savo šeimininkę niekinai, dėl to taip tavo atsitiko, bet priešingai, panašiai kaip ir Kainui, jis gailestingai su ją pasielgė ir jai duoda pažadą. Toks netikėtas sprendimas, nes mums atrodytų, ar ne, kad Dievas turėtų ją nubaust, bet priešingai, jis jos pasigaili ir jinai išgyvena, pirmoji išgyvena susitikimą su viešpaties angelu. Mes pirmą kartą sutinkame šį personažą būtent istoriją su Gagara. Ji išgirsta pažada, jį išgyvena susitikimą su Dievu, jinai netgi ir pavadina, vienintelis atvejis, kuomet jį pavadina Dievą tam tikrų vardų, Dievas, kuris mato, ar ne, tai yra šitoj vietoj. Reiškia, iš tikrųjų, Gara, nors atrodo buvo vergė ir su jie pasielgė neteisingai, jinai taip pat buvo netobula, bet pat Dievo gailestingumas yra jai atveras. Turint omeny, kad Hagara yra egiptietė, kultūriškai ir religiškai. Ir jinai bėgo į Egiptą, beje, pagal kryptį mes matom, kad jinai bėga namo. Uh-huh. Iš kur mes tai žinom? Iš vietos nurodytas yra, į kurį jinai judėjo. Uh-huh. Ai, po to yra taip teisingai miestai. Ir miestai, ir jinai... Tarp Kadešo ir Beredo vietovės tai yra... Jo, po to tai čia yra jau Egipto teritorija ir jinai pasuka keliauti į... Irgi Egipto link. Ir irgi saugumo ieško namuose. Taip, jinai nori grįžti namo. Bet jinai yra egiptietė, tai kultūriškai, religiškai, mums skaitant tą tekstą kartais, nu, tiesiog atrodo, visi biblinės, sakykim, čia Senam Testamente sutinkami žmonės yra tokios biblinės abromiškos pasaulėžiūros, po to, kurie gauna ten tokius griežtesnius rėmus, įstatymas yra duodamas ir taip toliau vėliau, bet čia nėra savaime suprantama, kad jinai būdama egiptietė kažkaip masto apie dievą arba apie dievybę, lygiai taip pat arba panašiai kaip Abromas, nes kalbant grinai taip istorinių pjūvių, kokia yra senovės Egipto religija. Aišku, ten klausimas yra viena religija, kelios religijos ar skirtingos tiesiog pasaulėžiūros tenais yra, bet kažkaip atrodo taip, kad čia ar tada bendražmogiškas toks suvokimas, kad egzistuoja tas kažkoks visagalis dievas net ir Egipte, vis tiek tai buvo dievybių tą hierarchiją ir buvo aukščiausias dievas, bet jinai kažkaip atpažįsta tą dievą kaip tikrąjį dievą. Jinai jau kaip minimum 10 metų gyvena Abraomo šeimoje, ar ne? Na, tai reiškia, kad jinai galėjo persiimti jau to mąstymu. Lygiai taip pat, kaip, pavyzdžiui, Saliamonas galėjo vedęs jo moteris persiimti. Tai čia toks būtų paaiškinimas, kad jinai tiesiog gavo įtaką iš Abraomo. Duotu atveju, na, mes tai galim spėlioti, ar ne, apie jos personažą, sakykime, čia reiktų atskirti, kai mes kalbam apie tai, kas jinai iš tikrųjų buvo, tai tu iškėlė klausimą jos asmens ir apie tai, ką autorius jos istorijoje vaizduoja. Čia ne visai tas pats, nes autorius mums kartais vaizduoja ir alegorinę kalbą apie sandorų, ateities likimą, dievo išganimo planą. Jis specialiai personažę parenka tam tikrus įvykius, kurie mums kalba kitaip. Tai, na, tai yra specialus vaizdavimo būdas. O tu iškėlė klausimą, o iš tikrųjų kokie jinai buvo. Mhm. Tai čia yra, mes nežinom. Iš tikrųjų jos istorijos galim tik numanyti, kad ji tikrai buvo tikinti. Mhm. Iš to, ką mes išgyvenam čia, mes aiškiai matom, kodėl taip atsitiko, greičiausiai iš jo susidūrimo su Abraomo šeima Egipte ir ji pasiekė ir Abraomo dievu. Tai yra aišku. Nepaisant to, jinai buvo vergė, jinai turėjo savo ydų ir silpnumų ir visa kita. Bet jinai grįžta namo. Ir čia galbūt vėl yra, Kalorina, jau tų siminiai, kad joje mes atrandame apverstą istoriją, kas atsitiks su izraelitais, tai yra jau Abraomo palikuonėmis. Pastebėk, šį kartą Abraomas su Sara persikė egiptietę, ir ta žodis yra spaudžia ją, ir jinai bėga į dykumą, o paskui citas egiptiečiai, šeimo knygui bus panaudojamas tas pažodis, spaus izraelitus, ir jie turės eiti į dykumą. Ir ten prie šulinių susitiks su Dievu. Toks atrodytų, kad apsisuka istorija atgal ir tai, ką Abraomas padarė ateiviai egiptiečiai, vėliau Abraomo palikuonis patirs kaip ateiviai Egipte iš Hagaros brolių, pavadinkime, egiptiečių.
Ir beje, kai mes skaitėm praeitam skyriui apie tą Abraomo regėjimą, ar ne, kad tu būsi 400 metų ar ne šalyje ir būsi ateiviu, tai čia yra, vat, atrodo, tas pats žodis, beje, ateivis ir Hagara yra kyla iš tos pačios šaknies, tai aiškiai yra toks, na, sakykime, Dievas pasako, kad tu būsi ateiviu, bet Abraomas pamiršta tai ir elgiasi šiurkščiai su Sara kaip su ateiviu. Mhm. 13 lūtėj. Tu esi matymo Dievas, sako Hagara, nes ir tada jinai klausė tokį retorinį klausimą, nes argi aš iš tikrųjų mačiau Dievą ir pamačius išlikau gyva, tas klausimas ne kartą, po to dar yra pakartojamas irgi tokiu retoriniu pavidalu, kad argi yra kažkas matęs Dievą išlikęs gyvas. Tai mes sakėm, taip, yra tarsi, bet kaip šitą dalyką reikėtų tada mums suprasti, nes tai yra didelė nuostaba, kaip tu gali pamatyti Dievą ir išlikti gyvas to meto ir kultūros žmogui, tai atrodo visiškai nesuvokiama, kad Dievas, tas Dievo viso ko peržengimas ir šventumas ir jėga ir šviesa ir taip toliau, nėra tokia domestikuoti, gal kaip mums atrodo, o Dievas mūsų draugas, bičiulis, ta prasme, ateina su mumis bendrauti ir taip toliau, bet čia tokios sampratos gal dar nėra, čia viskas kelia nuostabą ir mums turėtų, aišku, kelti nuostabą, tik tie, kad mes jau esam taip pripratę labai prie tokios kalbos dėl to, kad Jėzus įsikūnijo ir jis sako, aš jūs draugais vadinu ir jis buvo kartu su savo mokiniais ir tada atsiuntė šventąją dvasią ir taip toliau, bet čia pasaulis dar kažkiek kitaip veikia. Mums atrodo, mes to stokojam, ar ne? Ir dažnai, kai mes galvojam, kad Dievas yra, na, nematomas, paprastai asociuojam tą Dievo nematomumą su dalyku kaip tam tikrą, na, dievišką savybę, panašiai kaip mes nematom angelų ir daug dalykų mes nematom, ar ne? Ir mums atrodo, na, jei numirtume, tai turbūt va, tada ir pamatytume tą nematomą į pasaulį, reiškia, ir Dievą išvystume, bet iš tikrųjų, kai sakome, kad Dievas yra nematomas, ne tą norima pasakyti, kad tai yra matyti, reiškia, yra pažinti ir suvokti kažką. Tai, kad mes nematom Dievą, reiškia, kad mes negalime jo įminti, suvokti, ar ne? Panašiai kaip, na, šuo negali išgirsti Bethoveno. Ne, tai ne ta prasme, kad jis visiškai negirdi kažkokių tai virpesių, bet jis negali išgirsti muzikos grožio. Ar ne? Jam yra, vat, to jis nemato. Jis negali pamatyti gražaus paveikslo. Ar ne? Nors kiti, kaip sakyt, turi kažkokius tai menus orientuotus į šunis, yra tokių eksperimentų, bet iš principo mes sakom, kad šuo net pažįsta tai, jis negali žvelgti. Tai kai sakom, kad Dievas yra nematomas, ne ta prasme, kad jis yra permatomas kažkaip, ar ne, bet ta prasme, kad jis yra mūsų intelektui, mūsų pažinimo gebėjimui per didelis, per aukštas. Ir žmonės, vat, kai mes sakom, viešpatie, tu ten jėsi pasirodyk, tai prašymas paprastai yra nesusipratusio žmogaus, nes jis nesuvokia, ko jis prašo, reiškia. Iš principo mes kaip kūriniai, reiškia, negalim jo pažinti, nebent jis kažkokiu būdu, nu, vat, taptų vienu iš mūsų. Tai šiuo atveju jis taip ir padarė, kad kai jis tapo vienu iš mūsų, iš tikrųjų, tai jis leido mums jį pamatyti ir suvokti, ar ne, pažinti, koks jis yra ir va. Bet kita vertus yra tie incidentai toj kritinėje akimirkoj, kuomet vat, yra susidūrimo su Dievu, tai nėra pilnai jo matymas, tai yra tam tikras jo pasireiškimo matymas, bet vėlgi, kiekvieną kartą, kai mes matome žmonės vat, kažkokiu panašiu būdu, kaip čia aprašyta, susiduriant su anapusybė ar su Dievu, dažniausiai yra gilioje krizėje. Ir kiekvieną kartą, kai mes sakom, Dieve, aš norėčiau kažkaip tave patirti, natūraliai mes turim suprasti, kad sąlygos yra tik tokios. Dykumoje išvytas, vienišas, ateivis, beteisis, jo, va toj būsenoj gali sutikti. Ačiū, Pauliu, ačiū visiems, kurie buvote kartu su jumis. Kitą kartą jau skaitysim pradžios knygos 17 skyrių. Kaip minėjau, jeigu ką nors esate praleidę, viską galite rasti apologetika.lt YouTube kanale arba Marijos radio grojaraštyje Biblijos slėpiniai. Na, jeigu jums patinka šita laida arba kitas turinys, kurį kuria apologetika.lt arba visos kitos iniciatyvos, telpančios po šito stogu, galite jas palaikyti apologetika.lt pasvirasis brūkšnys parama. Dar kartą ačiū visiems, iki kitų susitikimų. Sudiev. Sudiev.